mokslo metų pabaiga Punsko mokykloje. 2018 m. birželio 22 d. Punsko Dariaus ir Girėno pagrindinėje mokykloje ir gimnazijoje vyko mokslo metų pabaigos šventė. Mokytojai mokiniams dėkojo už gerus mokymosi rezultatus. Puikius rezultatus pasiekė gimnazijos trečiokai scenoje pasirodė kartu su tėvais. Jie parengė programą ir atsisveikino su auklėtojais bei mokytojais. Apie mokslo metus pasakoja mokyklos direktorius Jonas Vydra. Na, šie mokslo metai buvo, galima sakyti, eiliniais, tačiau įžengėm į naują etapą, tai yra naujai reformuotos mokyklos etapą, kur ketvirtokai, septintokai mokysi pagal naujus programinius pagrindus. Na, aišku, jau pats septintokų atsiradimas, tai buvo prieš 18 jau metų, kada susikūrė gimnazijos, tada jau buvo atsisakyta 8-metės pagrindinės mokyklos, o sukurtos gimnazijos 3-metės. Tai dabar mes pamažu jau išeidinėjom iš tų gimnazijų. Šiemet mokėsi tik tai jau 2 skyriai, tai yra antrokų ir trečiokų gimnazistų skyriai. Kitais metais liks jau tik trečiokai ir po metų gimnazijos išnyks iš Lenkijos žemėlapio. Tai va ir tuo išskirtiniai gal šitie metai, kad mes įžengėm į tą naują etapą. Aišku, mes kaip vadovai tai trupučiuką liūdim, nes sumažės mokinių skaičius. Na ir per tai trupučiuką ir mokyklos bendruomenė praranda. Kas šiaip naujo šiais mokslo metais? Na, jie buvo gan geri, sėkmingi mums, nes gausu įvairių pasiekimų ir konkursuose. Jau šiemet turim ir Vaivadijos konkurso laureatą anglų kalbos, tai čia yra didelis pasiekimas kaip mūsų mokyklai. Šiaip ir berniukų komanda šiemet pagrindinės mokyklos 6-5 klasės tapo čempionais Vaivadijoje. Reikėtų ir pasidžiaugti tuo, kad 2 mokiniai pašaukti į Vaivadijos rinktinę, tai irgi didelis mums išskyrimas. Šiaip daug keliavo moksleiviai, tikrai jokių rūpešių didesnių neturėm, metai prabėgo labai labai sklandžiai. Na, per to, kad aišku susidurėm vis su įvairiais pakeitimais, ypač teisiniais, mes kaip jau direkcija, nes pastoviai yra ieškoma gero, manau, varianto, tobulo varianto švietimo sistemai, tai keičiami dažnai įstatymai, ieškoma tobulesnių išeičių. Tas, aišku, apsunkina labai mums gyvenimą. Na ir gal sąryšim su tuo ir nesuspėta išspausdinti pirmai, trečiai klasiai lietuviškai, ketvirtai bei septintai dvikalbių pažymėjimų. Tai čia yra tokia naujiena iš paskutinių dienų. Thank you.
Bosko gimnazijos dėkoju visiems mokytojams ir auklėtojams už įdėtą darbą mane auklėjant ir mokant. Prisiekiu tinkamai atstovauti mokyklai. Prisiekiu tobulinti savo charakterį. Prisiekiu siekti daugiau sužinoti ir išmokti. Prisiekiu veikti visuomenės labui. Pažadu, kad šioje mokykloje įgytas žinias išnaudosiu tėvynės gėriui. O be to, tai kaip ir moksleiviams sakiau, laimingai užbaigėm šituos metus, norėčiau palinkėti ir ypač vaikams ir jų tėveliams sveikų, ramių atostogų ir iki susitikimo rugsėjo 1-ąją.